Pamokos tema – Riteriai viduramžių visuomenėje ir literatūroje. Šioje pamokoje prisiminsime, kokie luomai sudarė viduramžių visuomenę, kokiomis savybėmis pasižymėjo viduramžių riteris, idealų riterį Ronaldą iš prancūzų epo Rolando giesmė bei damos kultą. Viduramžių žmonės buvo griežtai susiskirsti į luomus. Pavyzdžiui, amatininkų vaikas labai sunkiai galėjo tapti riteriu ar valstiečiu –